Donatas rytoj pasirodys ir Donatas baigs, su Donatu kova baigsis pirmam raunde. Prisiminkit mano žodžius, daug žiūrit per laivą, daug žiūrit čia. Technika laimės prieš jėgą kiekvieną dieną savaitėje, du kartus sekmadieniais. Rytoj pirmą raundą aš jį nukautoju. Let's go! Nežinau net ką pasakyti, ta prasme. Bet tikėkime, kad pamatysime tai antrą kartą remiją. Kokas domino. Oi, koks smūgis į korpusą. Du kartai kepenės. Šią kovą nokautų nugalėjo Dominika Stirkstys. Du 22 bus mano metai. Aš pasiruošęs šiais metais sukovoti daug ir džiunglėse suvalgyti daug žvėrių. Aš tik pradedu, šitie metai bus dideli. Niuneva, kviečiu tave į kovą, jeigu metu tau iššūkį. Tau duodu 24 valandas atsakyti. Jungle King 2, ar tu pasiruošęs? Įrodi, koks kietas esi. Let's go!